Sūrski, a jumis skaitėt, kad neišrinkti Seimo nariai norėjo gauti rentas iki gavos galvos ir bandė slapčiomis prieš vėlinės tokias pataisas prastumti? Skaičiau ir turiu kitą pasiūlymą. Aš siūlau kiekvienam parlamentarui padaryti tokią spalvotą tatuiruotę su Seimo ženklu. Ir taip daryti po kiekvienos kadencijos, jis panavai ženklu. Tai koks Kirkilas su gražuliu bus, kaip jakudzos bosai tokie išsimarginę save per visą kūną? Tai juk patys skundėsi, kad buvęs Seimo narys, kaip buvęs kalinys. Nieks jo nenori. Labai tema, tiksliau labai diena, nes tema ir netokia jau labai laba. Išmėgančios meškos turbūt supratote, kad aš Rita Miliūtė ir netrukus jūsų laukia aštraus klausimai ir dar aštresni komentarai į jų atsakymus. Seime įregistruotos įstatymo pataisos, pagal kurias į Seimą neperinkti parlamentarai galėtų gauti rentą iki gyvos galvos. Tik kiek daugiau nei 2000 eurų per mėnesį. O, gerai, kad kavą išgėriau. Matot, meška nepritarė. Apie tai kalbuosi su potencialiu šios rentos gavėju ir dideliu šių pataisų entuziastu Juozu Bernatoniu. Aš labai malonu. Tai nebebus. Jau baigit? Beveik. Šis pasiūlymas apie rentas neperinktiems Seimo nariams buvo sukurtas prieš 13 metų ir palaidotas. Ir dabar prieš vėlinės jūs jį atkasėte. Kas būna prieš vėlinės? Helovynas. O kai jūs šitą mūsų pasiūlymą perskaitėte, ką pajutote? Išsigandau. O, vadinasi, pasiūlymas buvo pateiktas pačiu laiku. A, tai čia buvo tiesiog helovynas, kaip sako vaikai, pokštas arba saldainis. Tai čia buvo pokštas, taip? Ne, renta visam gyvenimui būtų saldainis. Suprantu, kodėl neperinkti Seimo nariai skardžius ir liesis tumėtas pataisas. Bet joms taip pat pritarė Andrius Mazuronis, kuris dirbs kitos kadencijos Seime. Andrius Mazuronis taip rūpinasi savo tėčiu, buvusiu parlamentaru Valentinu Mazuroniu. Andrius sakė, juk negaliu aš savo tėvo sodinti ant rogučių ir vežti į mišką. Na, aš jį labai suprantu. Puikiai žinom, kokios dabar yra žiemos. Sniego praktiškai nebūna. Renta įsigaliotų atbulinę datą visiems, kada nors dirbusiems Seimo nariams. Tai, čia ir yra visas grožis. Netiesa, kad šitos rentos labiausiai noriu aš ir Gediminas Kirkilas. Mes su Gediminu tiesiog jos neatsisakytume, bet Lietuvai tai būtų didžiulė nauda. Kokia nauda? O, įsivaizduokite, jei būtų tokia renta. Tai Petras Gražulis jau nebūtų šią kadenciją taip veržęsis į Seimą. Rentą gautų Šustauskas ir niekam nebelystų į akis. Rentą gautų Drąsos kelių buvę nariai ir įsivaikščiotų kitais keliais. Ir į Narozovą gautų rentą ir jai nereiktų parsidavinėti Latvių gatvės zorgiems. Puteikis gautų rentą ir pagaliau apsiramintų. Tiesa, Kristupas Krivickas tik negautų ir ko gero neapsiramintų. Renta netokia ir maža, 2000 su viršum per mėnesį. Aš kaip tik pasakyčiau, kad mes neišrinktieji čia parodėm pavydėtiną kuklumą. Neįrašėm, kad šalia rentos turėtų priklausyti ir naujas automobilis, kas 5 metus, bei butas Vilniuje arba Nidoje pasirinktinai. Šios pataisos eilinius Seimo narius prilygina signatarams, o signatarai juk pasirašė kovo 11 aktą, jie balsavo už laisvę ir nepriklausomybę nuo Sovietų Sąjungos. O mes, būdami Seimo nariais, nenubalsavome, kad sugrįžtume į Sovietų Sąjungos sudėtį. Tai irgi labai didelis nuopelnas,
už kurį šalis turėtų mums atsilyginti. Nes mes bet kada galime grįžti į Seimą, jeigu ką. Ir būsime pikti, jeigu ką. Jūsų išėjimo iš politikos kaina 2000 eurų kiekvieną mėnesį, kiekvieną? Ne mūsųgi kaltė, kad už Seimo ribų viskas taip brangiai kainuoja. Reikia net naudoti nuosavus pinigus. Netgi degalam. Bet kam ji ta renta? Seimo nariai net ir buvę nėra kažkokie raupsuotieji. Protingas, atsakingas, talentingas žmogus darbą visada susiras. Jeigu Seimo narys yra protingas, atsakingas ir talentingas, jis su tokia problema nesusidurs. Jis bus perrinktas. Pavyzdžiui, Arūnas Valinskas susirado darbą. Na, bet matyt už labai mažą algą, nes net sūnaus neišlaiko. Sūnus Valinskiukas pats turėjo į Seimą eiti. Tai dabar mes jaunam žmogui gyvenimą sugadinsim. Juk jei jo neperinks po 4 metų, iš ko jis gyvens? Užtat ir duokim rentą. Jaunų žmonių šitam Seime pilna. Ypač Laisvės frakcijoje. Mes apie juos galvojam. Dar norėjau paklausti, bet staiga supratau, kad prezidentas vis tiek tokias pataisas vetuotų, taip kad daugiau ir neverta kalbėti. Čia buvo dienos tema, iki kito karto. Einu meškos ieškoti. Meška, meška, kur tu? Gal reikia šuns vedžiotojo, aš greitai darbo neturėsiu, tai dabar ieškau kokio nors. Nereikia, pati vedžioju. Meška, meška, kur tu? Kaip ir sakėme, buvusio Seimo nario niekam nereikia. Žiemos gatvėje artėja žiema.